Nuo 16 metų startavo verslo idėjų konkursas, kuris sulaukė pasisekimo. Sekančiais metais konkursas buvo išplėstas ne tik jaunimui, bet ir vyresnio amžiaus žmonėms. Tai viena dalis buvo organizuojama jaunimui iki 29 metų verslui pradėti, kita dalis vyresnio amžiaus žmonėms 50 metų ir daugiau. Dar sekančiais metais mes turime jau ir įrangos ir įrankių konkursą, kurio metu taip pat yra remiama įsigijimas įrankių ir įrangos reikalingos verslui plėtoti. Ir matant susidomėjimą ankstesniais metais ir tikimės, kad ir ateityje susidomėjimas augs. Užsiimam išmaniųjų stalų gamybą. Tai išmaniai stalai tai ir liečiamo viršumi, o kiti stalai, šoniniai staliukai, tai yra su audio sistema ir su bevielio pakrovimu. Išmaniųjų telefonų. Iš esmės mintis kilo iš pomėgio stalo žaidimam ir norėjos kažkaip interaktyvesnio, tai tada pradėjau ieškoti, kas yra rinko ir tiesiog pasižiūrėjau, kad galiu pats tai padaryti, tą pasiūlyti kitiem. Kadangi pačiam patinka skandinaviškas stiliaus, tai norėjom skandinaviško stiliaus pačio baldo ir norės, kad jis neatrodytų kaip kompiuteris, ta prasme. Tai vat integravom visą tą išmanumą į skandinaviško stiliaus minimalistinį baldą. Tai yra ekranas su kompiuteriu ir stačiniu pagrindu. Šiaip pagrindinė mintis stalų panaudojimo yra namų naudojimui. Prie jo tiesiog yra malonu gerti kavą ir žaisti. Taip pat skaityti naujienas, žiūrėti video. Jis gali būti naudojamas tiek ir verslui, tiek priimamuosiuose, tiek ir architektai gali naudoti kaip brėžinių parodymui, informacijos pateikimui, reklamai. Panaudojimas sričių iš esmės yra aibė. Pati išmonė riboja, ko gero tai. Tai gautos lėšos keliaus į marketingą, į detalės, prototipavimą, nes reikia nemažai bandymų, ta prasme, kol susirenki jau tą gatavą gaminį, ką galėtum jau gaminti, ta prasme, serijiniu būdu. Užsiimus ant technikos darbais vykstu pas klientus pagal gautus užsakymus, pradedant nuo įvairių smulkmenų, kaip maišytų pakeitimas, iki tokių stambesnių darbų, kaip viso namų įrengimas nuo nulio, sakykime, katilinės ir šildymo sistemų. Man ši mintis kilo jau gana seniai. Norėjau užsiimti tokiu darbu, tokia veikla, kad galėčiau ne pats džiaugti savo atliktų darbų, bet šituo rezultatu džiaugtųsi ir kiti aplinkiniai asmenys. Norėjau teikti kažkokią paslaugą kitiems žmonėms. Ir sugalvojau užsiimti santechniką. Šiaulių projekto lėšas aš naudosiu įsigyti naują įrangą, kuri man padės greičiau ir našiau dirbti. Esame dviračių sporto entuziastai. Iš tiesų, mano šeimos nariam yra tekę dalyvauti dviračių sporte kaip profesionalam, ko pasekoj mes nuolatos buvome šalia ir ta idėja tiesiog atėjo iš širdies. Bike House yra dviračių parduotuvė, kurioje atvykę jūs galite išsinuomoti dviratį, galite susiremontuoti dviratį ir lygiai grečiai įsigyti naują dviratį. Taipogi Bike House turės sulčių barą, kuriame galėsite atsigerti šviežiai spūstų sulčių kokteilių, kol bus remontuojamas jūsų dviratis. Esame trečiosios vietos verslo projekto nugalėtojai. Tai iš tiesų iš Šiaulių savivaldybės gavome paramą, kurią planuojame panaudoti, įrangai įsigyti ir kadangi tai bus adaptuotas jūrinis konteineris, pati parduotuvė dviračių, tai taipogi panaudosime tos pinigėlius įsigyti jiems. Su
esu Gedvinas Jocas, direktorius mažosios bendrijos Virtualus Kiemas. Mes susiemam virtualios realybės pramogų organizavimo veiklą. Mintis įkurti šį verslą kilo labai paprastai dėl to, kad Šiauliuose trūko eilinių pramogų ir nusprendžiau, kad laikas pažindinti su naujomis technologijomis daugiau piliečių. Žmogus, norėdamas pasinerti virtualų pasaulį, turi naudoti šios akinius, žaisdamas, kad ir žiemo žaidimą, jis mato kalnus, slidinėja, norėdamas išvengti kliūčių, pats pasisukti į šoną, kaip tikrame slidinėjime, taip pat atlieka šuolius ir visa tikra slidinėjimo esmė. Mes laimėjome Šiaulių savivaldybės skelbtą konkursą ir gautas lėšas panaudojame įrangos pirkimui, patalpų įsirengimui bei gerbūvio gerinimui. Fotografė. Fotografuoju dviejus metus. Iš pradžių pradėjau vestuvėse, o dabar planuoju pradėti studijinės fotografijos verslą. Vestuvės fotografuoti truputį buvo sudėtinga, nes tam reikia ištvermės. Tai yra 8 valandas vaikščioti su technika. Todėl nusprendžiau įkurti savo patalpas, studiją, kur žmonės ateitų patys pas mane. Ir aš galėčiau drąsiai juos fotografuoti, nepavargstant ir sukurti jaukią atmosferą. Tai šita studija, jie galės fotografuotis portretinės fotosesijas, jas bus įskaičiuotos ir vizažistų paslaugos. Taip pat bus galima, norint keisti lokaciją, esu numačiusi kelias lokacijas papildomas. Jeigu tai būtų, tarkim, verslo klientas ir jis norėtų kitokios aplinkos, tai galėčiau pasiūlyti. Už projekto lėšas įsigijau fotoaparatą naujesnį. Taip pat planuoju įsigyti naują objektyvą, laukiu atvykstant apšvietimo įrangos, be abejo baldu, nes kokia studija be aplinkos ir reklama. BDLT parduotuvė veikia jau 3 metus. Pagrindinė mūsų veikla yra mažmeninė papuošalų gamybos priemonių prekyba, taip pat užsiėmėme papuošalų gamybą bei jų remontą. Dauguma mūsų klientų yra papuošalų gamintojai, tačiau vykdant veiklą susidūrime su klientais, kurie norėtų pasigaminti papuošalus patys, tačiau neturi įgūdžių ir žinių, kaip tai padaryti. Dėl to kilo idėja supažindinti žmonės su šia veikla ir pasiūlyti naują paslaugą kaip papuošalų gamybos kursai. Idėja padėjo gyveninti Šiaulių miesto savivaldybės rengiamas konkursas jauniesiams Šiaulių verslininkams ir konkurso dėka gautas lėšas bus panaudotas patalpų įrengimui ir reikalingiam įrankiam įsigyti. Jau 5 metus šalia savo vykdomų projektų įgyvendiname savivaldybės visas iniciatyvas skirtas verslumui mieste ugdyti. Visų pirma, tai yra projektas skirtas jaunimui iki 29 metams, kadangi manoma, kad toks jaunimas dar yra savo ieškojimų kelyje ir jiems yra sunkiausia. Ir kita programa yra skirta apskritai verslumui, tai yra virtualus verslo inkubatorius. Jo visos abiejų projektų, visos veiklos yra skirtos, kad kiek įmanoma lengviau palengvinti tiems verslininkams gyvenimo, kaip sakyt, kelią, norintiems pradėti savo verslą. Visuomet kviečiame į verslo inkubatorių nemokamas konsultacijas skirtas tiek jaunimui, tiek apskritai žmonėms norintiems pradėti verslą. Kaip jau minėjau, šitos konsultacijos yra nemokamos, kadangi tai yra savivaldybės finansuojamo projekto sudėtinė dalis. Ir labai smagu, kad kiekvienais metais mūsų tom savivaldybės finansuojamoms verslo iniciatyvoms atsiranda vis didesnis dėmesys. Todėl mes visada laukiame jūsų Aušros alėja 66A. Jeigu turite kažkokių klausimų, taip pat sekite mūsų socialinius tinklapius, kuriuose yra visa informacija apie mūsų vykdomus projektus, apie mūsų vykdomas veiklas. Gyvenimas parodė, kad tikrai verslo imtis kartais daug kam yra nedrasu. Tam ir esame mes. Kviečiame pas mus. Aš esu Rasta Dragūnienė, mes susiemam rūbų siuvimu ir taisimu ir siuvimo kursus vedame.
mokome siūti. Siuvimo kursų idėja kilo, todėl kad kreipėsi daug žmonių, prašo mokytis siūti ir šis tas rautas netrūksta toliau. Mokinam siūti kaip nuo pradžios iki galo, nuo siūlės pirmą, visokių siūlių, paskui jau pasisiūti ir suknelį, ir sijoną, ir susikirpti nuo pradžios iki galo. Galim ir išmokinti ir vyrus, prašom kreiptis, nes seniau vyrai buvo tik tai siuvėjai geri. Laimėjom savivaldybės verslo rėmimo konkursą ir už šitas gautas lėšas pirkom siuvimo mašinas, kad būtų didesnė įvairovė, su kuriom galėtų mokintis siūti. Idėja buvo sukurti šitą verslą jau seniai. Nuėjau į Šiaulių verslo inkubatorių pasikonsultuoti ir po kurio laiko atidariau savo įmonę. Heraldo vairavimo mokykla šiuo metu ruošia B kategorijos vairuotojus, pažeidusius kelių eismo taisyklės vairuotojus, ADR vairuotojus, saugos specialistus ir transporto vadybininkus. Dalyvavome Šiaulių miesto savivaldybės paskelbtame konkurse ir įsigijome automobilį ir dalį tų lėšų finansavo Šiaulių miesto savivaldybė. Įsigijome šitą automobilį. Na, o visa informacija apie paramą verslui yra pateikta Šiaulių miesto savivaldybės internetinėje svetainėje skiltyje verslininkams. Taip pat nuolat atnaujinama Šiaulių miesto savivaldybės Facebook paskyroje, Šiaulių verslo inkubatoriuje, taip pat šią informaciją teikia ir spiečius, bei Šiaulių miesto savivaldybė taip pat organizuoja ir verslumo skatinimo renginius, į kuriuos taip pat kviečiame visus atvykti. Na ir reikėtų paminėti, kad šiais metais konkursai jau yra pasibaigę, tačiau 2019 metais pavasarį vėl skelbsime verslo projektų konkursą, kuris vyks panašiai iki birželio mėnesio pabaigos. Taip pat skelbsime įrangos ir įrankių įsigijimo išlaidų dalinio dengimo konkursą, kuris vyks iki rudens. Įmonės, kurios yra ką tik įsisteigusios ir nori susigražinti dalį steigimos išlaidų, gali kreiptis į Šiaulių miesto savivaldybę ištisus metus. Kviečiame visus, kurie turi klausimų susijusių su verslo skatinimu, su įmonės steigimosi eiga, su parama galima verslo įmonėms, kreiptis į Šiaulių miesto savivaldybės ekonomikos ir investicijų skyrių ir tiek aš, tiek mano kolegos mielai jums padėsime.